Verslo pulsas. Sveiki žinių radijo klausytojai ir žiūrovai, su jumis laida Verslo pulsas. Mano vardas Tomas Loiba. Dažnai girdime, kad Lietuvos ekonomika auga. Nedarbas pasiekė rekordinės mažumas, o atlyginimai auga lyg ant mielių. Tačiau gyvename globaliame pasaulyje, taip pat ir globalioje ekonomikoje. Procesai, kurie vyksta už tūkstančių mylių nuo mūsų, gali tiesiogiai paveikti mūsų pinigines ir kasdienybę paversti labai dramatišką, kuomet ekonomika ištiks pasaulinė krizė. Kokie galimi pasaulinės krizės scenarijai ir kaip tam pasiruošti, apie tai diskutuojame su Tadu Povilausku, SEB banko ekonomistu. Sveiki, gyvi Tadai. Sveiki. Prisiminkim 2008 metų krizę, tai prasidėjusią JAV. Kokios anuomet buvo recesijos priežastis ir ko Lietuvos ekonomika pasimokė iš to laikmečio? Tai iš pradžių turbūt reiktų pabrėžti, kad labai sustiprino tą recesiją 2009 metų, tai vadinamoji finansinė krizė. Nes, na, kartais gali būti finansų krizė ir be recesijos tiesiog, na, jeigu paveiks nedidelę dalį ekonomikos. Bet ką mes matom pastaraisiais dešimtmečiais, ypač JAV, tai yra, kad ekonomikos augimas kaip ir trunka ilgai, bet krizės būna labai tokios aštrios, agresyvios. O jas, būtent, vat, kalbant apie 2008 metų krizę, tai pagrindiniai ženklai, kurie rodė, kad ekonomika perkaista, tai buvo susiję su finansiniais burbulais. Tai visiems žinomas nekilnojamo turto kainų augimas nepamatuotas, kurį lėmė pernelyg agresyvus gyventojų skolinimasis. Paskolų išdavimas. Arba iš kitos pusės žiūrint, galbūt paskolų išdavimas. Taip, kuris... Žmonės visada prašys pinigų, bet tik taip, kas jiems ten, taip duoda. Taip, o ten, aišku, dalinama buvo labai, labai, irgi taip pavadinkim, agresyviai. Tai būtent finansinė nepriežiūra, pavadinkim, Amerikoje, tai kas vėl pasikeitė po 2009 metų, tai būtent tas labai stipriai ir paaštrino tos ekonomikos, tą ekonomikos nuosmukį. Nes atsiminkim, kad iš esmės, atsiminkim, ką ir mes patys kalbėjom 2008 metais, kad ir Lietuvos ekonomika greičiausiai gal švelniai nusileis ant žemės. Turbūt taip ir būtų buvę, bet atėjo Lehman Brothers bankrotas ir iš esmės viskas pasikeitė, nes sustojo tarpbankiniai ryšiai, sustojo skolinimas, finansiniai aktyvai smuko, tai labai pakeitė visą tą ir ekonomikos nuosmukio veidą. Tai jeigu taip žiūrint, mes dabar galvojam apie ateitį, tai iš esmės toks scenarijus galėtų pasikartoti tik tų atveju, jeigu vėl kažkas nulūžtų labai svarbus finansų sistemoje. Bet mes save guodžiam, kad šį kart finansų sistema per 10 metų jinai pasimokė, o tiksliau pasimokė centrinių bankų priežiūrą, apskritai kapitalo rinkų priežiūrą ir... Tai mes jau turim tam tikrus saugiklius, ar ne? Tų saugiklių labai daug turi, ypač bankinis sektorius, tai apskritai, kaip vėlgi, kodėl mes, na, tos, turbūt, jeigu taip, ko mes tikimės artimiausiu metu, tai iš esmės, na, mes recesijos ir nesitikim ekonominės, bet mes tikimės, kad tas augimas bus vangus. Tai iš esmės labai realu, kad mes turėsim 1, 2, 3 metus tokius vangius, kur ekonomika kaip ir auga, bet kartu mes girdėsim daug tokių baimių, pagristų, nepagristų, verslai bijos priimti sprendimus, bet, na, daug maž gal bus augimas. Iš esmės, tai tokia paranoja gali įsigalėti, ar ne? Taip, gali būti ir geras, kad paranoja, kad mes visko bijosim, bet na, kol centriniai bankai aktyviai veikia, irgi turbūt, kas 2008 metais lėmė na, tokį stiprų kritimą, galbūt tai, kad ir centriniai bankai vėlavo elgtis aktyviai. Dabar, žiūrėkit, jau šiuo metu jau JAV centrinis bankas jau pradėjo mažinti bazinę palūkanų normą. Greičiausiai šią savaitę Europos centrinis bankas dar kartą irgi sumažins palūkanų normas. Tai iš esmės centriniai bankai reaguoja. Tai yra gerai, nes jie užbėga už akių, kaip anksčiau būdavo, kad centriniai bankai reaguoja. Tai jeigu prasideda recesija, tuomet mažinam palūkanas. Dabar lygtai jau bandoma užbėgti. Taip. Tai irgi toks yra, kaip sakyt, tas proaktyvus veikimas, jisai kaip ir švelina tas ekonominius ciklus. Ir taip pastaruosius dešimtmečius aš jau minėjau, kad ekonomikos augimai, kaip jie išsitėsė, ir dabar, žiūrėkit, dabar jau šiuo metu JAV ekonomika, kodėl apie ją kalbam, nes iš esmės, jeigu bus pasaulyje krizė, tai greičiausiai bus iš JAV.
Jeigu jam atsilaikys, tai vadinasi, na, greičiausiai visas pasaulis bus. Nes jį diktuoja tokias ekonominės sąlygas, ar ne, pasaulio ekonomikoje? Būtent, kad jie vis kol kas tiek, vis dar jie. Vis dar Kinija jų neaplenkė, aišku, turbūt, ko labiausiai bijo, žinot, reikia labiausiai bijoti tų vadinamųjų unknown unknowns, nežinomieji, tai nežinomieji, ko negali pats suprasti, tai va, turbūt Kinija tai yra, kas joje ten slypi, tai yra tas, ta didžiulė baimė, bet na, turbūt ten jie, kaip sakyti, išsivalys savaime, gal nepastebės pasaulis, tai svarbiausia, šitai Jungtinės Amerikos valstijos. Šiaip iš tikrųjų, tas pasaulyje vyksta tie geopolitiniai ir ekonominiai procesai, kurie galėtų paskatinti krizę. Tai tarkim, įves truputėlį į kontekstą, tai Donaldas Trumpas aiškiai sako, kad Kinija apiplėšinėjo Jungtinės valstijas, jis naudoja tokią griežtą retoriką ganėtinai. Todėl prezidentas įvedė naujus tarifus įvairioms Kinijos prekiams. Įskaitant drabužius ir elektroniką, Kinija taip pat palaipsniui pradėjo įvesdinėti naujus muitus, pradėta nuo sojos, aliejaus ir farmacijos produktų, bet planuoja dar daugiau staigmenų, kadangi laukia turbūt 20 metų Amerikos rinkimų Jungtinių Amerikos valstijų. Kaip šie procesai galėtų paveikti Lietuvos ekonomiką. Kinijos, atrodo, mes čia kalbam, kas vyksta tarp Kinijos ir JAV, bet jos visgi yra stipriausios pasaulyje ekonomikos dabar. Numeris vienas JAV, numeris du Kinija. Kaip jų karai gali paveikti mus? Jų karai veikia viso pasaulio prekybos rautus, o mes esame jų dalis. Aišku, ką mes matom, kad problema ne pačiuose tarifuose ar jų dydyje. Iš esmės problema yra tai, kad verslas negali prognozuoti, ko gali sulaukti iš politikų per artimiausius mėnesius. Vis tiek verslas nori prognozuotis, kiek reiks apyvartinių lėšų, kokie bus tie importo tarifai, kokiomis sąlygomis, kiek įsivežti, kur kamybą perkelti. Tai iškai finansiniai planai turi. Dėsit. Taip, tai visą tai negali planuotis, kai negali planuotis, tai greičiausiai mažiau ir investuoji. Tai va, tą mes ir matom, kad pasaulinė prekyba tiek pirmą, tiek antrą ketvirtį balansuoja tarp smukimo ir menko augimo. Tai būtent tai va, labiausiai ir lėtina tiek tos pačios Vokietijos, tiek Jungtinių Amerikos valstijų, tiek Kinijos ekonomika, kad kaip sakyt, tai būtent įmonių ilgalaikiai planai yra šiek tiek stabdomi, nežinant, ką toliau daryti. Tai šiame kontekste Lietuva, aišku, galbūt mes esam tokie labiau tarpinių produktų gamintojai, tai ir matant tai, kad Lietuvos pramonė per pirmus šių metų 7 mėnesius iš esmės augo bene sparčiausiai Europos Sąjungoje. Iš esmės mes atsilaikom, galim savo, kaip sakyti, mūsų verslui paploti, kad kaip sakyti, esam dar konkurencingi, bet vis tiek na, nebusim visą laiką taip stipriai augantis, matant, kad kitų metų prognozės yra, kalbant ar apie Europos Sąjungos ekonomikos augimą, ar kitus mūsų eksporto partnerius, tai mūsų eksportas irgi, jisai lėtės būtent su ta lėtėjančia pasaulinė prekyba. Kalbant apie Europos Sąjungą ir kitą geopolitinę aktualiją, tai yra Brexitas. Jau mes girdim bene kiekvieną dieną, kas vyksta, kokios politinės džiunglės vyksta iš tikrųjų dabar Britanijos parlamente, tai tikros politinės džiunglės. Bandama užkirsti kelią Britanijai be susitarimo palikti Europos Sąjungą, o premjeras Boris Johnsonas yra užsispyręs šalį iš Sąjungos išvesti spalio 31 dieną, bet kokiu atveju. Jis kalba žinoma, kad pasieks kažkokį susitarimą, bet ar pasieks ar nepasieks, dar bus matyt. Jungtinė karalystėje gyvena 100 000 lietuvių, kaip Brexitas gali paveikti pasaulinę ekonomiką ir Lietuvos ekonomiką? Didžiausia įtaka turbūt būtų ne pasaulyje, bet na, Europos Sąjungos ir Didžiosios Britanijos ekonomikoms. Jeigu tai būtų kietasis Brexitas, mes, būtent Seb Bankas, galvojam, kad to kietojo Brexito neprireiks. Tai bent artimiausių metų, kad greičiausiai bus toliau nutempinėjimas, Ir galbūt, na, sakyt, po metų, po dviejų galiausiai pavyks susitarus Europos Sąjungą palikti Europos Sąjungą Didžiai Britanijai. O tos baimės, vėlgi, nu, dalis jų yra perdėtų, dalis yra pagristų, tai didžiausia problema būtų labai trumpu laikotarpiu, ką aiškiai rodo ir įvairūs tyrimai, kad tiesiog esant kietajam Brexitui, tiesiog kelias savaitės, kelis mėnesius sutriktų tiekimo grandinės, ką tik reiškia žmonių kalba, tiesiog atsirastų kelių valandų, kelių dienų vilkikų eilės prie Kalė ar Doverio,
punkto tiesiog tektų ilgiau laukti prekių pristatant jas, nes gerai, lietuviai, mes mokam dirbti su Baltarusija, su Rusija, su rytų šalimis, kur dažnai normalu yra vilkikui laukti ilgą laikotarpį, turbūt ištenka pažiūrėti į Baltarusijos sieną, o žinot, vakarų verslas visi nebesupranta, ką reiškia stovėti ir arba negauti prekių laiku. Taip. Tai ten yra šiek tiek ir pasikeitęs mentalitetas, ko jie bijo, tai jau girdim ir mes žinot iš Lietuvos verslo, kad na, tas Brexitas gali būti puiki proga mums lietuviams, ypač transporto sektoriam, kurie įpratė dirbti. Taip, aš jau girdėjau iš tikrųjų apie Girteką, kurie jau... trečiosiomis šalimis, nes na, mūsų daugelio vežėjų duona yra darbas su rytais, kas yra trečioji šalis, kokia realiai taptų ir Didžioji Britanija po įstojimo į Europos Sąjungą. Tai čia kaip įdomai, tai pasikeistų jo statusas iš karto trečioji šalis, tai tokiu, kad jau su jie sudėtingesnė nevyktų automatiškai prekyba, ar ne? Dėl to jinai vadinama trečioji šalis. Taip, muitų tarifai, bet vėlgi, kadangi Didžioji Britanija pusę maisto importuoja apie 20% iš Europos Sąjungos, 30% iš Europos Sąjungos, tai labai realu, kad pirmosiais mėnesiais greičiausiai visi tarifai būtų nuliniai. Mhm. Tai galbūt maisto prekių tai nepaveiktų kainų, bet vėlgi tuos srautus tai turėtų įtakos, tai dėl to toks na, sąmyšis jisai tikrai būtų ypač Jungtinės karalystės ekonomikoje, o turint omeny, kad žmonės įpratė jau gyventi šiltai ir patogiai ir viską gauti parduotuvėse, tai toks būtų turbūt lengvas taip. Šokas. Ir nemažas šiaip pinigų srautas atkeliauja iš Didžiosios Britanijos į Lietuvą, ar ne? Vis tiek žmonės čia leidžia tos pinigus uždirbtus svarus Jungtinėje karalystėje, tai jeigu Jungtinės karalystės ekonomika buksuotų, Lietuva truputį irgi pajustų šitą, ar ne? Manau, kad labiau pajusto, aišku, eksportuojantis mūsų sektorius, bet aš manau, kad tai tos problemos būtų jos trumpalaikės, kelių mėnesių trukmė būtų, o apskritai, ar labai pasikeistų tų gyvenančių žmonių, kurie gyvena Didžiojoje Britanijoje padėtis, manau, kad ne, nes atsiminkim, kad tie žmonės, kurie ten gyvena, iš esmės, greičiausiai, ar būtų kietas Brexitas, ar ne kietas, greičiausiai, toliau galės ten pasilikti. Žmonių, kaip sakyt, manau, tenais Didžioji Britanijoje toliau trūks, kurie dirbtų, nes ir dabar ten darbas yra žemiausias, berods, per 50 metų, tai manau, tiem žmonėms daug kas nepasikeistų. Aišku, trumpoj laikotarpį svaras sterlingas atpiktų. Taip. Tai trumpu laikotarpiu būtų daug problemų. Bet truputėlį netvarkai. Taip, bet manau, kad, kaip sakyti, nėra didžiausia pasaulio problema. Taip. Kitos Europos šalies, tai Vokietijos laukia didelės permainos. Automobilių rinka pasaulyje keičiasi. Kitas jo žingsnis, tai elektra varomi automobiliai. Norvegijos valdžia užsibrėžė savo ambicingą tikslą per 6 metus iš vis atsikratyti automobilių, kurie varomi iš kastinių kurų. Kinija taip pat su nauju Teslos gigafabriku ir didelėmis taršos problemomis keičia savo automobilių įpročius. Kaip automobilių rinkos permainos paveiks Vokietijos automobilių industriją, o kartu ir pasaulio ekonomiką? Nes mes žinom, kad Vokietija jau 100 metų, kaip jos ekonomikos didelė dalis yra automobilių gamyba ir ypač dizeliniai varikliai ir benzininiai. Tai didelis šokas turbūt laukia. Ne? Mes tą matom, kad Vokietijos ekonomika būtent ir smugdo jau pastaruosius 3 ketvirčius mažėjant automobilių gamybą. Bet vėlgi, taip, sutinku, kad dalis problemų yra tai, kad Vokietija truputį vėluoja, lyginant su kitomis šalimis, būtent elektromobilių rinkoje. Bet apskritai yra problemų šitom sektoriuje, kurie klausimas ar bus ilgalaikiai ar trumpalaikiai. Nes automobilių pardavimai, jie sumažėjo šiais metais tiek Kinijoje, tiek visoje Azijoje, Europos Sąjungoje, Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai labai sunku atrasti tą vieną priežastį, kodėl taip atsitiko. Nes viena vertus bandoma aiškinti tuo, kad tiesiog 2016, 17, 18 metų pradžioje buvo labai geri automobilių pardavimo rezultatai. Tai tiesiog žmonės, kurie norėjo pirkti, jie įsigijo automobilius ir dabar yra toks ramybės laikotarpis. Visi turi automobilius. Na, tai pavadinkim, kad yra šiek tiek padėjusi, nežinia, bet tai va, galbūt tas, kaip sakyti, jeigu nenueisim iki recesijos lygio, tai galbūt kitais metais
metais automobilių pardavimai pasaulyje pradės vėl po truputį augti. Tai... Bet automobilių būtent tų, kurie varomi dizeliu. Apskritai, ir... visų automobilių. Nes, žinot, nes labai susijęs irgi, kodėl, pavyzdžiui, Kinijai šiais metais yra sumažėję automobilių pirkimai, tai yra susijęs su tuo, kad sumažėję subsidijos elektromobiliams. Tai vėlgi, kiek yra susiję, kad na, sumažinė subsidijas ir iš karto sumažėja elektromobilių paklausą arba galimybės jį pirkti. Tai irgi labai siejasi su valdžios skatinimo politika. Bet taip, problemų bus aplinkosauginės problemos, nes tikrai griežtėja reikalavimai naujiems automobiliams. Pas mus Lietuvoje irgi kiekvieną dieną girdim, kad... Taip, plus 2021 metais visi naujų automobilių gamintojai, na, jų bendras vidurkis naujų parduodamų automobilių, CO2 emisijos neturės viršyti 95 gramų CO2 kilometrui. Lietuvoje vidutinė naujo automobilio CO2 emisija yra 125, jeigu neklystu, praeitais metais. Naujo automobilio. Naujo, jo. Tai nuo kelintų čia metų? Nuo 21 metų. Oho. Tai iš esmės irgi laukia labai nemaži pokyčiai. Ir mes turėsim patys prie to prisitaikyti, iš tikrųjų, tai... Mes greičiausiai turėsim šiek tiek brangesnius naujus automobilius po 20 metų. Arba pakeis savo įpročius turėsim galbūt atsikratyti iš viso automobilių. Bet žinot, čia yra jau gamintojų problema ta, kad apskritai jie turės gaminti realiai turėti vidurkį 25 gramus CO2 savo visoj paletėje automobilių, tai vadinasi, turi būti labai daug hibridinių arba elektromobilių. Per dviejus metus to pasiekti neįmanoma. Mm-hmm. Tai čia vėlgi problemų, apie tai kalbėsim daug dviejų metų bėgyje. Mm-hmm. Irgi nemažai nežinios, ar ne? Nepakankamai, iš tikrųjų, be precedentis atvejis vykstantis dabar Europoje, ekonomiškai kalbant, tai neigiamos palūkanos. Aš nežinau, prieš tai nebuvau girdėjęs to 2012 metais, ne va, tai pradėta Danijoje. Ir kai iš banko gali pasiskolinti pinigų, o gražinti mažiau. Kaip paaiškinti šitą fenomeną? Tai fenomenas, prie kurio jau imama priprasti. Čia turbūt pasiskolinti iš banko sudėtingiau. Čia dažniausiai šitą pasiskolinti galima arba įmonėms, arba finansų įstaigoms. Paprastas žmogus negali taip padaryti. Dažniausiai negali taip, nes dažniausiai tą galima padaryti finansų rinkose, tai yra leidžiant obligacijas. Nes kalbant apie bankus, tai vėlgi, na, kol indėliai nėra neigiami, tol ir niekas neskolins už neigiamas palūkanų normas, nes vis tiek iš abiejų pusių turi būti neigiamas ženklas, jeigu norint kažką uždirbti. Bet taip, čia yra problema, kodėl atsiranda neigiamos palūkanos. Čia galbūt skambės sudėtingai, bet apskritai... neigiamos palūkanos arba labai žemos palūkanos, prisiminkim, jos iš pradžio atėjo iš Japonijos. Tai yra labai susiję su turbūt dviem veiksniais, jos trumpai pasakysiu, tai A, tai yra senėjanti visuomenė, nes prisiminkim, kad Japonijai koks yra gyventojų amžius ir kaip ten visuomenė senėja, ir link to eina visas dabar modernus pasaulis, kad visuomenė senėja, ką reiškia, kad daugiau yra senų žmonių, kurie daugiau taupo, taupimas didėja, ir tai na, tiesiog sumažina tą vadinamąją realią palūkanų normą. Tai čia turbūt, žiūrint į ateitį, yra labai toks fundamentinis veiksnys, kad greičiausiai tokių palūkanų normų, kokios būdavo prieš 20 metų, 10 neturėsim dėl besikeičiančios visuomenės. Ir antra yra tai, kad to žemos irgi palūkanų normos susiję su, pavadinkim, pernelyg gal mažom investicijom. Kad, na, vis dar yra didelis taupimas, bet investicijos nėra didelės. Tai vienas iš tų sprendimų, kaip tas panaikinti tas žemas palūkanų normas, tai yra tiesiog, na, skatinti valdžios sektoriaus didesnės investicijas. Bet vėlgi, Europa yra šiaip apart Vokietijos ir kelių šalių yra įlindusi skolas. Tai tų sprendimų nėra ir čia taip yra labai didžiulė rizika, kad mes įklimpsim į tą Japonijos modelį ir kad mes, na, įprasim prie tų labai žemų palūkanų normų. Aptarėm dabar tokias geopolitikos ir taip, bendras ekonominės aktualijas, tai Brexitą, JAV ir Kinijos prekybos karus, neigiamas palūkanas, Vokietijos automobilių pramonės permainas. Kaip jums atrodo, kuri iš šių problemų ar aktualijų galėtų padaryti didžiausią įtaką pasauliniai krizėje, dėl kurios galėtų kilti?
Jeigu kalbant apie ekonomikos nuosmukį, tai labiausiai turbūt galėtų prekybiniai konfliktai daryti didžiausią įtaką. Tarp JAV ir Kinijos, ar ne? Tarp JAV ir Eurozonos ir panašiai. O kaip dabar, kaip lietuviams pasiruošti? Paprastam žmogui, kaip pasiruošti ekonomikos krizei? Turbūt du dalykai. Yra pirmas visuomet turėti santaupų. Čia tiesiog visą laiką praverčia, nes greičiausiai vėlgi, jeigu kažkas būtų blogai, netektume darbo ar kažko, tai tiesiog trumpuoju laikotarpiu reikia išgyventi, ne, kad palaikyti panašų vartojimo lygį. Antras dalykas, tikrai siūlo, kaip sakyti, visada geriausiais laikais, kai ekonomikos augimas yra spartus, pasižiūrėkit savo turtą ir įsipareigojimus. Kalbu apie turtą, tai jeigu turit kokio nors nelikvidaus turto, turit, kuris yra galbūt nereikalingas jums, tai jūs jį parduokit, kai yra geri laikai. Turit kokį sklypą, turit kokį nors sodą, kurio nenaudojat. Nepasilikit nenaudojamų dalykų blogiems laikams. Geriau parduokit, kai viskas bujoja ir štai gaukit pinigus. Puiku. Ačiū Tadui Povilauskui, SEB banko ekonomistui už pokalbį. Dar daug temų mes galėtume aptarti, bet laikas jau atėjo į pabaigą. 11.30 žinių radio eteryje žinios. Visus žinių radio įrašus galite rasti mūsų interneto svetainėje. Aš Tomas Loiba. Iki. Verslo pulsas.